Nu tai vat, mes stovime čia vidury miško. Yra mums užduotis sukurti siaubo filmą, bet mes turime mažai laiko. Ir dėl to nusprendėm padaryti tokį socialinį eksperimentą. Aš būsiu bėglys. Turėsiu 7 sekundės apibėgti, o kiti vaidins mane gaudančius banditus. Su visais socialiniais ypatumais, kikimus ir panašiai. Taigi, skaičiuokit iki 7 ir gaudykit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ir štai kas čia vyksta. Einam pažiūrėt, kas čia vyksta. Ir jie nubėgo giliai į mišką. Ar pavyko pagauti? Blėžesnės, ne. Pavyko pagauti? Ne, vis gaudom. Nukrito jisai ten, viskas. Gaudom. Viskas. Pats esu. Dima, gyvas? Esu šaukit pas manis. Jis gyvas. Aš čia pasaukau. Thank you.